sekundę žalgiriečiai, Jokiela. Pirmieji jo taškai, šiek tiek 5 sekundės žalgiriečių ataka, Jokiela iš toli ir matas Jokiela. Antrajame kelinyje Žalgiris, tačiau Modestas Žauneriūnas vienas pats įreikia tą gynybą, Jokiela 3 taškai, matas Jokiela. Rungtynės matas Jokiela, jo reidas pražangos nėra, matas Jokiela 5 ir turi galimybę galbūt net ir išlyginti rezultatą šios atakos metu, Jokiela paskraido. Mandas gynėjas, na galbūt Arlauskui reikėtų duoti pamėginti. Jokiela dar kartą iš toli, matas Jokiela.